viskas iš tikrųjų, kai sunku yra va čia. Biškelį kojas irgi tie redučiai taip pjauna. Išsimazoju. Būdavo visas plytelės praktiškai su duobėm. Dėve, dėve, šitas asfaltas tai toksai peilis. Iš visų kraštų čia, iš visų gatvių pakampių. Labas rytas, dabar yra 8:30 ir dabar galiu jau pasijungti Strava ir startuosiu riedučių raidą. Noriu nuvažiuoti 100 km, bet nežinau, man šiandien čia pavyks. O, jungiam realiai raidą, pajungiau Strava. Šiaip oras tikrai geras, tinkamas ir filmavimui ir važiavimui. Manau, dar įšils. Šiek tiek, vis tiek saulytė, dar išlys, manau, dienos metu, nu tai ką, nežinau, žodžiu, bandau nuvažiuoti 100 km, mano asmeninė sveikata šį kartą nėra gera, kažkoks užkimimas, sunkoka, sunku ryte ir buvo keltis, tikrai, sakyčiau, viena prastesnių savijautų apskritai, turbūt šiemet, ir šiaip aš jau nesirgau gal kokius 3-4 metus ir kažkas dabar, nežinau, sorry už balsą, jeigu bus kitaip šiek tiek, bet kažkaip tikrai negerai jaučiuos. Tai, bet vis tiek važiuoju, nes geras oras ir nesinori praleisti tokios puikios progos. Tai nežinau, ar pavyks 100, ar pavyks mažiau, tiesiog bandom ir važiuojam. O kitas dalykas, tai va, dar noriu parodyti jums, su kuo aš važiuoju. Tai jo, mano tokie yra ganėtinai seni riedučiai, labai daug su jais yra važinėta. Ir, nu, matysim. Jie tokie, kaip pasakyti, sukas tie ratukai, bet labai prastai iš tikrųjų, kažką patepiau, bet, nu, nežinau, ta prasme, su kitais kokiais naujesniais redučiais, tai aš nuvažiuočiau ir greičiau ir panašiai, o dabar skaičiavau, man gausias, nu, turbūt kokį 10 valandų, tai nežinau, ar pavyks man šiandien tiek čia laiko išvažinėti, bet šiaip planas yra toks, kad noriu pavažinėti tiesiog po Vilniaus vietas. Neturiu, ta prasme, jokių lankytinų objektų, šiandien nieko neturiu. Tiesiog važiuosiu, kur akis mato ir viskas, ir filmuosiu. Va, jau lapas įlindo. Nu, pašalinam pirmąją kliūtį. Dieve, dieve, ir tie redučiai kojų nėra mano labai jau patogus, ta prasme. 100 km, tai čia, manau, labai gali skaudėti. Šiaip raidą darau irgi Vilniui, nors iš tikrųjų, man atrodo, Kaunas labiau netaikytas būtų tiem redučiam, bet, nu, kad pravažiuoti 100 km Kaune, važiuoti į Kauną, ne. Nu va, įleido į Narveseną, nusipirkau vandens ir 2 hematogenus. Nu ką, važiuoju, neblogai, jau 5 km. Kalnelis. Skrisiu. Greit aš jau, žinokit, važiuoju. Net ir stabdžiu, va tai va. Vėjelis. Vingio parke tokie praėjimai. Einam.
tu taip nepraeisim. Prisėsiu per šitą tarpą už tvertą. Pažiūrėsim, kiek kama. Tai, opa. Nu jo, jaučias, kad seniai nei sportavau, nei važiavau riedai šit nieko, nes įrašiau šiam važiavimui tiesiog 12 km pusantros valandos, nu praktiškai 1 valandą 10 km, jeigu neblūdyji. Ir dabar yra 10 ryto lygiai. Saulė šviečia fainai, geras oras, reiks sėdėti toliau. Vėlai grįšiu, manau, namo, vėlai. Vėl kažkoks renginukas, žmonių yra, įdėjimo yra, važiuom, pasižiūrėsim, kas čia yra. Ten žmonių daug, man norėjau ramiai. Nu, važiuom, pasižiūrėsim. Pasėjimas greituškiavo. Nu ja, vėl renginuką. Šitą renginuką, kaip tai gali eiti, man reikia važiuoti toliau. Balonas stovi. Slow. Ne balonas. Nu va, kol jie pakils, pasidėsiu. Palsėsiu. Sėkmės jam pakilant. O mes, pažiūrėt, kas toliau čia yra. Su šitais skambančiais radučiais, tai net skambučio, nereikia žmonės traukiasi. Nu va, čia tai įdomi vieta. Esu pirmą kartą čionai. Ir tik dabar sužinojau apie šitą vietą. Nors šiaip užupį daug kartų buvau. Bet jeigu aš taip šiandien toliau būdinsiu visur,
ir viską norėsiu pamatyti, tai realiai labai užtruks ilgai ir grįšiu namo labai vėlai. Tai man atrodo jau laikas tiesiog pradėti labiau važiuoti. Bet šiaip šita vieta tai nice. Tai labai panaši vieta Kaune. Irgi esu buvus. Žodžiu, vilniečiai, jeigu dar nebūtų Užupio meno inkubatoriui, tai atvykit čia nai, tikrai įdomus toksai, nežinau, kiemas čia. Tai pamatysit šiek tiek meno. Dar norėčiau baisiai į senamiestį, bet ten nėra labai patogu važiuoti su riedučiais, nes grindinys tai va toksai, o toks tai labai negerai. Jūs pasižiūrėkit, kiek žmonių. Pasižiūrėkit, kas čia daras. Reik šiek tiek atsargumo dabar. Šiaip mano maršrutas šiandien. Dieve, dieve, šitas asfaltas tai toksai peilis. Praktiškai čia nepavažiuoju su savo riedučiais. Jaučiu, ne čia geriau būtų. Pavyzdžiui, čia nors ir dvirtą, iki čia šis tiek važiuojant plytelių, nes man šiek tiek geriau. Ne taip purto kratą, nes ant po tokio asfaltuko, tai labai labai sudėtinga važiuoti iš tikrųjų. Tai jau skausmai kažkokie yra. Nu jau nuovargė yra, šiaip kiem kilometrų jau. Va. Nu gal tikėkime snelis, nes ir taip prastokai šiek tiek. Gerklės taip beveik nejaučiu. Taip biškelį galva tokia. Nu, tikėkime, mes nesusirgsim. Ko šito raido. Tai va. Nu, 5 km tai šiandien nuvažiuosiu. Ar daugiau pavyks, nežinau. Kažkaip. Ne taip ir lengva čia važiuoti. Aš suprantu, tie, kas turi gerus redučius, kur jėda, dar gatvėm važiuoja, tai jo. Tai tu tikrai, manau, nuvažiuosi. Mano tai redučiai seni. Tam pusę nesisuka ratukų normaliai. Aišku, va, važiuojasi vis tiek. Bet šitas greitis žymiai yra lėtesnis. Plus, va, nu, čia dar normaliai toks tai grindinys. Bet va, buvo situacijų, kur, ne, tu nelabai ir pavažiuoji, tau aitriai. Biškelį kojas irgi tie redučiai taip pjauna. Šiek tiek ten apačioj, kur liečiasi, tai... Bet labai stipriai nesusiveržiau, iš tikrųjų, gan laisvokai. Tai tiesa, yra gana sudėtinga, iš tikrųjų. Negu galvojau prieš tai, čia, ai, paimsiu, nuvažiuosiu. Ne, jau kovoju su savim. Prasideda tas vidinės kovas. Nu, atvariau prie vadinę, užsisakiau burokėlių sriubas. Ir kebabą su sūriu, pas jame dar kolos. Tai, o, prisėsiu. Ir jau nuvažiavau kokį kiam 5 km, tai jau pusę. Bet jau kojas tai tikrai skauda. Žodžiu, man jau ir karšta, ir šalta, aš nebesuprantu nieko. Noriu parodyti dar, kaip jie čia sukas. Nu, šitas va gerai, šitas gerai, šitas gerai. Šitiek dar gan gerai. Va, šitam gal buvo redutė, kad prastai. Ai, jie prasivažiavo šiek tiek. Nesakau, aš kaip paėmiau namie, prasukau, visiškai nesisuko, žinokit, tada praplovau, nes jie ten gal dabar kokius 3 metus stovėjo, tada sutepiau, dabar prasivažiavau, prasisuko turbūt, prasivalė, talyva pasiskirsta labiau ir dabar jau reiškia normaliai. Aišku, su jais greit nepalėksinu, bet šiaip va... Kai būdavo, kam aš naudodavau, tai visokias treniruotės važiuoti.
ar šiaip na, rajono iki rajono, tai kodėlgi ne. Bet dabar šitą paskirtį dabar realiai atlieka man paspirtukas. Tai vat, susikeitė šiek tiek. Ant tinginio patraukė. Elektrinis turiu omeny paspirtukas. Net su Danyte, neilgai neplaukčiau, gal kokias 8 minutes. Tai va, mano mėgstamiausia sriuba burokėlių. Ir išbandysim kebabą su sūriu. Nu, skanus. Mano stalas. Čia jaučiu, žmonės kartais geria ant šitą sonuką, aš čia valgau. Bet man tai kas. Visko būna. Nu, viskas. Pavalgiau beveik. Reiks judėti toliau. Žiūrėsim, kaip toliau sėksis čia man. Nulis jie buvo visiškai. Aš kiek gal palisėjau dabar, bet kažkaip sunkiai šiandien, labai sunkiai. Nu, tokiu dvirtakiu tai eina savo iškart žymiai geriau. Nu, įdomu, kada grįšiu namo, nes man atrodo, kad viena vėlokai, kokia 10 valandą vakarą, jei ne vėliau. Dar užsukau ką tik trumpam į namus, bet tik dėl to, kad va, pasipildžiau atsigert, pasiėmiau pirštinės, klaskarą ir apsirinkau dar vieną sluoksnį po šitų žalių, nes kažkaip jau į vakarą vėsiau. Tai pagalvojau, kad reikia, nu dabar toliau važiuosim su riedais, bandysim sumuštą 100. Skauda kojas dėl to, kad jose yra tose batose. Ir kai aš stabdau, tai ypač dešinę koją, tai vat šonu. To stabdymo gaunas, kad užšelį koja jaučias gerai, skauda. O čia toks kalniukas, tai išėlį prisėdo. Jau vengiu įkalnių ir nuokalnių, vien dėl to, kad kai koja sukasi, man jau abi dvi kojas praktiškai jau skauda. Tai tokia didesnė tikimybė susitrenkti su kažko ir panašiai. Tai reikia ieškoti lygumų ir tik dvirtakių. Nors ne visur būna dvirtakiai kažkaip. Nebeliko tvarų. Viskas. Buvau ryte, dabar esu vakare, ar pačio vietoj. Šiaip labai fainai va šiandien muzikytė. Tikrai smagu, nes vis tiek čia ilgai imta strunga, tai visą laiką girdėt, kaip tie ratukai važiuoja, ne. Einu, čia užsiropščiu. Mano mėgstama vieta, opa, miškelį ir kojos palisės, nes jau labai įsitempusios. Kaip aš čia užlipsiu. Nu va. Sėdžiu, užsilipau. Šiek tiek kojos skauda, tiksliau ne šiek tiek. Bet nieko, dar įmanoma važiuoti. Svarbiausia, viskas iš tikrųjų, kai sunku, yra va čia. Ai, nu savo kai dėjas. Ką tik su dviem paspirtukais. Ką tik žiežybos čia lėkia. Moniuškos gatvė. Nu čia krypė ten. Kviečia moniuškė. Nu žodžiu. Taip ir būna su tais paspirtukais lėkia ir nesupratau. Bet aš mažiau kaip krito, čia iš dar žiežybos iš paspirtuką. Bet taip kažkaip, nu tie paspirtukai galingi šiaip lėkavo nusivertę, bet šiaip panašu, kad viskas gerai lygtais. Kažkaip neatsistoja žmogus. Nu, atsargiai su paspirtukais nelėkit, nes va kai bus. Skrido jis, žodžiu. Mūna.
Nu va, kokie medeliai jau, jau su rudeniu visus. Tai va, žodžiu, jau yra 7.5 km/h. 10 valandus, tarp 3 minutėm važiuoju. Tai praktiškai lieka 25 km. Nu, tai 2 valandos tikrai, dabar po 7.10. Nu, tai realiai 10 turėčiau būt namie. Jei čia nuvaryčiau su savo riedais, tai čia, žodžiu, komedijos filmas būtų. Kašiuką kapuoju. Daug čia eismo prie Baltojo. Ir anksčiau ir aš čia leisdavau laiką. Nu, ne, normaliai. Neturiu aš atšvaitų, nieko aš neturiu. Nu, stotelė. Aišku, mano karėtai net važiuosi šiek tiek pailsėti. Kojas jau jaučiasi. Dar 20 km. 2 valandos. O, dvirtakiais, jeigu važiuosiu. Opa. 8 km. Nu dar pusantros valandos. Nu, ant galo kalnas. Eina savo. Kaip pusraigio varau aš dabar į kalniuką. Nelengva. Ir dar liko 10 km. Tai dabar turiu tiesiog neišužėt už dvirtaką, nes kur nėra dvirtaką, normalaus turiu omenį dvirtaką, to raudonos spalvos, tai skauda labai kojas. Kiekvienas žingsnis per spausmą. Tai reikia tik dvirtaką, nes dabar važiavau nuo tokiam plyteliam, tai ganėtinai jaučiasi. Tai va, dar 10 km. Ir bus įveikta. Tikrai vienas iš nelengvesnių iššūkių. Galėčiau taip pasakyti. Ne vien du toj bus. Nu va, šiau stateliai. Dar 5 km. Sudėtinga jau, labai. Žodžiu, ką šiandien pasiėmė iš daiktų, tai tik šitą tašiuką. Tai čia tiesiog piniginė, powerbankas, laidas, GoPro kameros ir raktai. Čia tada GoPro visą laiką. Čia va, kišenėlė faina yra šitoj lemeniai vandenį. Nu ir ten telefonas. Pati pabaiga. Paskutinius 2 km atlieku prie namų aikštelės. Tai čia tiesiog reikia biškį pakilt. Padarau tokį ratą, nusileidžiu be jokių jėgos. Ir vėl pakilu tiesiog pusę. Tai sumušiu tiesiog čia, nes jau nesinori niekur važiuoti. Noris iškart namo. Tai va, tai manau, mano iš tikrųjų rekomendacija tai būtų, nu jūs taip nedarykit visų pirma, jeigu darysit, nu pasitikrinkit riedučius dar prieš tokį čeką raidą, kaip jums jie, nes mano tiesiog ne mano kojai riedučiai, tokiem ilgiam atstumam trumpiam, tai ten viskas gerai, tai net nepajauti, 10 km ar 15 kokio. Tai va, tada važiuokit tik dvirtakiais, jeigu tiek ilgai važiuosit, aš maliaus visur, dėl to labai anksti pavargau. Bet iš tikrųjų tai pradžiai buvo sunku ir angalo labai sunku vidury, tai taip, nežinau, oras gražus, filmuoja, žiūri, tai rais, važiuoja, tai viskas buvo tame tvarkoje. Bet paskutinį 15 km, tai sakyčiau, nu jau per save lipu tikrai. Tai va, tai aš manau šitas iššūkis, nu tikrai buvo iššūkis vertas iššūkio vardą, tikrai nelengva buvo. Ir nėra. Tai dar žiūrėsim, kokios pasiekmės ryt paryt. Kojom ir sveikatai, nes nu, jų gerklės nejaučiu. Čia purto mano kratą. Šalta. Nežinau. Reiks arbatas gerti, grįš iš karto. Tai tikiuosi, nesusirgsiu, net grįsiu ant kito savaitgalio.
Nu, neįtikėtini skaičiukai. Išsijungi šviesos, visiškai tamsu. Bet va, dar suku ratus. Vienas, du. Uhu. 14 valandų praktiškai, yes. 100, primetat. Žiūri, gerai, eina savo, to išlysiu iš dienos šviesą. Tai, žiauriai geras, eina savo. Pareikalavo nemažai ištvermės. Šiandieninis iššūkis, tai jo, džiaugiuosi, bet nebeturiu jėgų. Net nesuprant, kaip šiandien iš jūs jėgų buvo viskam. Nu, tai žodžiu, viskas. Varom. Labai ačiū, kad esat. Ačiū, kad žiūrit. Tai nepamirškit paprenumeruot. Na ir geros ateinančios savaitės. Ir iki kito karto.